Tūkstantis 963 metais spalio 13 dieną The Beatles dalyvavo tiesioginėje televizijos laidoje Sunday Night at London Palace, kurią stebėjo 15 milijonų žiūrovų. Dar porą tūkstančių gerbėjų laukė savo numylėtinių prie Palladium rūmų. Isteriška publikos reakcija patvirtino bitlomanijos pradžią. 1964 metais, vasario 9 dieną, The Beatles pirmą kartą grojo per Amerikos televiziją laidoje Edo Sullivano Show. Šį pasirodymą stebėjo net 73 milijonai televizijų žiūrovų. Taigi dabar į sceną kviečiame atvykusius nuo žaliojo Želvos krašto, Ukmergės rajono Želvos gimnazijos mokinius Beatričę ir Aivarą, kurie atliks The Beatles dainas Across the University ir Something. Vadovas Vilmantas Driukas. Ask me, may my